labai patinka šventė, labai nuostabi vietelė, kur galima labai smagiai pabūti, pasidžiaugti, pabūti su gamta. Kas labiau patinka, gėlės ar dvaras? Ir dvaras buvom labai nuostabi vieta, ir gėlės labai nuostabios, matos kiek darbščių rankų, kiek įdėta triūso. Labai maloni, smagi vieta pabūti. Ar iš toli atvažiavot? Taip, iš Tauragės. Negaila laiko, pinigų ir kelio? Nieko negaila dėl šitokios dienos gražios. Ir oras mums palankus, nei per daug karšta, nei per daug šalta, nei lietaus daug. Daug girdėjom, bet pirmą kartą pabandėm atvažiuoti gyvai. Na ir kaip? Tai ką girdėjot ir tai ką pamatėt, ar skiriasi? Netgi pranoko lūkesčius. Kas? Kiekis ir rūšių įvairovė. Labai gėlės mėgstat? Žmona mėgsta. Čia jos iniciatyva ir jos proga. O jums tikriausiai kaip vyriškiui labiau atstatytas dvaras patinka? Ne, man akmenukai patinka. Aš sergu akmenligė, kuri negydoma. Tai yra akmenys, akmenys ir dar kita akmenys. O akmenys tulpių apsuptyje, tai yra nepakartojimas dalykas. Na, va, atspėjau, kad dvaras labiau jums patinka, ar ne? Taip, šiuo atveju taip. Ar iš toli atvažiavot? Iš Kauno. Negaila laiko ir pinigų? Ne, ta proga tikrai negaila. Jūs sakėt, ar patogu jums, ar gražu, ar nesigailit, kad atvažiavot? Nesigailim, kad atvažiavo, biški su oru nenusisekė, bet viskas gerai ir devažiavom ir jau čia va dabar jau matom nustojo lyti ir visai gerai. Gerai, labai daug tulpių, tiek daug niekada nematėm, tik per televiziją arba per internetą. Nu tai va gyvai pamatyti ir padalyvauti tokio šventėje tikrai malonu. Labai dvaras gražus, irgi nebuvė niekada pirmą kartą. Nu ir ką žinau, kol kas viskas gerai klostosi. Ar žmonėms su negalia čia yra patogu? Žinokit, kad visur privažiavom. Mes ir ten, kur patifono tas paroda, irgi privažiavom gerai. Biški tiltukas nėra pantusiuko pakelt, bet žmonės padėjo. Bet ten irgi galima, įveikiama. Įveikiama, žmonės padeda, savanoriškai, visi nusiteikia geranoriškai padeda. Nu ir ką žinu. Dvaro aplinka draugiška visiems? Visiems, visiems, tikrai visiems. Ar negaila laiko ir pinigų? Nu ne, šitoks grožis reikia apžiūrėti. Kas labiausiai patinka? Tulpės. Tulpės, gita. Nu, tulpės. O dvaras? Irgi gan įdomu. Gražu labai gražu. Visur, labai visur, gražu, visur aplinka labai graži, tie tiltukai labai gražus ir taip gerai įrengti, labai gražu. Šeimoms su vaikais? Taip, labai gražu, jau ne pirmą kartą mes čia. Ar patogiai, jaukiai jaučiatės na, su mažais vaikais? Nu, dar tik atvažiavom, bet šiaip manau, kad patogiai, kodėlgi ne. Kas jums labiausiai čia patinka? Nu, tiesiog visa aplinka graži sutvarkyta, oras grynas. Ir kad vaikams smagu, muzika, viskas. Kas tam pasirinkti yra, kas ko nori. Ir senovinių daiktų, ir nu, tiesiog kultūrinis renginys. Kas jūs labiau žavi, gėlės ar visa kita? Aš labai mėgstu gėlės be galo. Bet ir aplinka visai vetra. Be gėlių turbūt nebūtų tie grožio, bet be muzikos ir žmonių taip pat ir nebūtų kam į gėlę žiūrėti. Aš nežinau. Ačiū. Oi, labai gražu. Mes pirmą kartą čia atvažiavom, mes girdėjom perniai, bet perniai irgi lietus lyjo, mes neatvažiavom, bet šiandien labai gražu. Labai, labai. Kas jūs taip sužavėjo? Oi, kas sužavėjo? Spalvos, kiek čia darbo įdėta. Šitą, kaip sakant, aš ne lietuvė. Nu, ne, lietuvė, bet iš Latvijos mes. Bet šitas, nu pats atėjimo. Pastangos? Ne, šitą visą padaryti, tiek daug darbo, šitą kantrybę, šitas visas, nu, labai gražu. O iš Latvijos atvažiuoti negaila laiko buvo ir pinigų, toli ir brangu? Ne, tokį, mes iš vis važiuojam per visą pernį, druskį, ne, kur mes buvom. Palangoj buvom, tai mes į Klaipėdą važinėjom. Kur mes? Regina. Aha. Janina. Ar jums patinka čia? Patinka. Gėlės, spalvas gėlių, nu, aplinka graži. Labai gražiai. Kas labiau patinka, gėlės ar pastatai? Į pastatai, nu, viskas, kas čia yra. Da, mes neišvaikščiojom visą, dabar esam pasivaikščiot, bet labai gražu.
Taip, nusprendėm pirmą kartą. Radom internete ir nusprendėm atvažiuoti pasižiūrėti labiausiai. Neišsigandot iš Jurbarko važiuodami nei kelionės, nei kad brangu? Ne, nu neįsigandom. Kas patinka? Tulpės, gėlės. Labai tulpės mylit? Taip, gėlės. Dėl to ir važiavom. O kas dar čia patinka? Nežinau, žiūrėsim pirmą kartą. Tai dar nežinom, kas patiks. 16 kartą surengta šventė. Nu, ypatinga koina, paprastai tradicinė yra. Tokia pramoginė, mes visada darom pramoginę šventę. Ir šiemet taip pat padarėm. Tik tie, kad yra daugiau tulpių, daugiau rūšių tulpių yra. Iš viso dabar turim 440 rūšių. Nu, biški gaila, kad kai kurios yra apžydėję, bet yra dar labai gražiai žydinčių. Nu, šiek tiek gal biški liūdna, kad lietus lyjo. Tai vat, kai kur biški šlapia, ne visai taip patogu, kaip kad būtų sausa. Bet tai, man atrodo, žmonės yra visko ras čia. Ir tulpių prekyba vyksta, galima nusipirkti svogūnėlių su žiedais tiesiog. Čia ne mes vykdom, o vykdo iš Kauno rajono firma, kurie augino tulpės. Na, į pramogų visokiausių yra ir vaikam, ir suaugusiam, ir koncertai bus gražus. Ir atvykę Bažinskių palikuonis šeimos. Bažinskio Adomo sūnus Jurgis ir sūnus Andrėjus su šeimom. Tai va, tai taip, kad... Kas jūsų širdį labiausiai džiugina, besižvalgant vat štai po šventę? Nu, žinokit, per tą šventę nėra taip, kad man labai džiugintų. Tiesiog laukia to rezultato ir laukia, kaip pasibaigs. Svarbu, kad gerai pasibaigtų. Kad visi būtų nepikti, vienas su kitu gražiai bendrautų. Ir kad nebūtų kokių tai negerų atsitikimų, tai vat tada jau, kai jau praeina, tada mes galim įvertinti ir pasidžiaugti. O dabar tai džiaugsmo nėra. O sakykit, kiek savo triuso įdėjot, kiek pinigų, kiek darbo rankų, kiek nemigo naktų, kiek laiko reikia, kiek žmonių ir rankų, ir kad visa tai vat taip gražiai sužydėtų? Supranta, tą šventę surengti reikia visų metų. Todėl, kad dabar tulpis nužydės, reikės dalį nukasti, tai didžiulis darbas yra. Ir paskui rudenį vėl pasodinti iš naujo. O parengamuosius organizacinius pačių šventės darbus, tai pradėjom sausio mėnesio pradžioj. Tai vat, nuo sausio pradžios iki dabar kiekvieną dieną kažką vis darėm, derinom, tvarkėm ir taip toliau. Ar jaučiatės įvertintas žmonių akise, matot šypsenas? Net nežinau, šiaip labai žmonių buvo daug praeitą savaitę visą. Ir penktadienį buvo labai daug, ir ketvirtadienį, trečiadienį, tiesiog, nu, masiškai, aišku, ne tiek, kiek šiandien, bet irgi tūkstančiai praėjo. Nu, tai kada matai, kad žmogus vaikšto tokiu makimu, jį kažkaip tai galbūt stebina, gal kokį rasti pirmą kartą atvykęs, tai vaikštų ne tik po tulpyną, bet ir parke, parkas mūsų labai gražus, ir ta kelia, ir tiltelė, ir tvenkiniai, ir soliukai yra pailsėti. Džiaugiasi širdis matant tokias žmonių akis, ar ne? Nu taip. Viskas įdomu. Patiko tai, ką siūlo pažaisti vaikams, ar ne? Taip. O kas tau smagiau, gėlės žiūrėti ar atrakcionų pievutį žaisti? Atrakcionų pievutį. Na, kaip tu dabar jautiesi, vat, su ponais, su tarnais, kokia savijauta? Kažkaip pirmą kartą. Aha. Ir keistai. Bet malonu? Taip. Kaip tu manai, ar senovėje gyvenusios nuo tokios nedidelės mergaitės irgi taip pat gerai jautiesi? Taip. Na, kaip tu įsivaizduoji, kokios jos buvo? Su suknelėm gražiai apsirengusios. Vaikštinėjo po šitą gražų parką? Taip. Su viduoklėm? Su nosaulės, su tokiais kaip ir skėčiais. Ar jums kas nors sakė, kad jūs panašus į pono Adomo Bažinskį? Iš tiesų ne. Kodėl aš nepanašus, ko gero? Taip. Džiaugiamės, kad pasakė. Dabar žinos. Kitais metais tikrai jau už poną Bažinskį galėsiu atstovauti. O ar jaučiatės kaip ponas Bažinskis vat, su šitais rūbais toj gražioje aplinkoje? Taip, aš tam ruošiausi. Jo. O kad panašus būčiau, nu, tikrai pirmą kartą, žinau. Taip, malonu girdėti. Jums neteko matyti Adomo Bažinskio nuotraukų? Ne, ir gyvo, ir nuotraukų neteko matyti. Nuvėsim parodyti. Taip. Bet panašumą pavyko išgauti, na, bent jau po vizos ir drabužių, tai tikrai.
Nu, tikiuosi, kad pavyko. Taip. O jaučiatės taip vat na vidui, kaip ponas Bažinskas? Nu, aš iš tokios giminės esu, daug mažai jaučiuosi. Šventė ypatinga tom, kad turime be galo daug svečių, gražių tulpių ir oras, saulė nekaitina galvos, reiškia, galime labai blaiviai mąstyti ir pamatyti visą tą grožį, kurį šiandieną turime čia. Tačiau mes dabar ką tik padarė oficialų atidarymą, vykstame atidaryti mūsų žemiečio dailininko, kad Ždailio muziejaus darbų parodą. Tai pirmą kartą, kada mūsų tėviškienai čia būtent šventės metu organizuoja šią parodą. O šiaip parkas galutinai paruoštas svečių priėmimui. Be galo smagu matyti tiek žmonių. Šventė mus labai džiugina. Burbiškių dvaras dėl Egidijaus ir mero pastangų šiandien labai gražus. Man patinka, kad atvyksta daug žmonių. Kiekvienais metais, kai čia atvažiuoju, jis vis gražesnis ir vis geriau atrodo. Что вам больше всего нравится, цветы или дворец? Дворец. Дварас лабиу патинка не гелес. Прекрасное, все. С каждым годом, как мы приезжаем, дворец рос лучше. Aš naudodamas progą dar kviečiu čia atvykti, nežiūrint tai, kad kažkur lyja. Burbiškis ta vieta, kada niekados nelyja. Gal šiek tiek praeina, kadangi čia susirinko visi žmonės nebeingi gamtai, meilė savo gėliai. Tai šiluma ta, kuri čia sklindžia, prasklaidų lietui. Todėl kviečiu atvykite, pamatykite, pasigrožėkite, pabūkite kartu. Visiems nuo to bus geriau. Radviliškio rajono mero pakviestas, kiek pagalvojęs, nusprendžiau, kad į tokią šviesią šventę pavasario patį gražumą vežti kokių tai probleminių darbų, juolab galbūt sunkesnio tokio išgyvenimo darbų tikrai neverta. Todėl aš atrinkau optimistinius šviesius, gal kai kur ginčytinus, gal kai kur tokius ir su humoru, ir su ironija. Bet kad visumai tai būtų šviesu, giedru šitoj salėj, šitoj žydinčių tulpių aplinkoj. Na, gal šiek tiek patalpos drėgmė paveikė, darbai deformavosi, bet... Požius nuo to nesikeičia, ar ne? Norint galima įžiūrėti, kas ten nupiešta. Šiaip dirbu daugiausia heraldikos srityje, taip kad ši paroda tai yra iš tokios grinai asmeninės kūrybos, be jokių užsakymų, be jokių tokių... Grinai asmeninė tokia tai paroda, kurią kviečiu žiūrovą kalbėtis vieni su kitais, kalbėtis su manim. Noriu palinkėti šitam kraštui, kuris tikrai yra atgimęs ir gražėja kiekvienais metais ir tai pastebima yra, noriu palinkėti tikrai pasiturinčio gyvenimo, garbingo ir šviesaus. Kam šitie linkėjimai? Mėlyjams radviliškiečiams, baisogaliams, kuriuos tikrai menu ir myliu, jau daug kas pasikeitė, bet visada nuvažiuoju į tėviškę ir man gera. Gera matyti šį kraštą, iš kurio tiek daug gražių žmonių yra kilę. Taip kad su tulpiu švente geros kloties visiems. Ką jūs galėtumėt pasakyti apie darbus, na, tokią... Vadinkim, meno kritikos, sakymi. Ačiū labai, kad man suteikėt meno kritikės statusą. Bet mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad gerbimo Arvido paroda šiandieną būtent pas mus Burbiškį. Man jie labai patinka šitie darbai. Labai labai profesionalūs. Labai raminantis, labai tikri. Ir aš tikrai maniu ir linkiu ir Arvido ir mums žmonėm, kad jie tikrai taps laimingesni pažiūrėję šitą parodą.
ir mūsų tokių profesionalių dailininkų mes neturime daug dažnai parodų šioje salėje. Tai labai labai džiaugiamės ir labai džiugu, kad sutapo su tulpių žydėjimo švente. Ir norėtume, kad kuo ilgiau ir pabūtų. O paroda veiks mūsų dvare iki gegužės 20 dienos. Taip sutarta likti. Taip. Taigi kviečiame visus labai atvykti. Pirmiausia, tai norisi pasidžiaugti, kad po tam tikros pertraukos atvykus į tulpių, tradicinę tulpių žydėjimo šventę ir netgi esant nepalankiam orui, matom tūkstančius žmonių, kurie turbūt daugelis iš jų atvyksta ir ne pirmą kartą. Matom tai, kad prigijo labai graži nauja tradicija. Ir tradicija, kuri išryškina, atskleidžia patį Burbiškio dvarą Radviliškio rajone, garsina šitą dvarą, garsina visą Radviliškio rajoną. Ir matyt, pridėtinė vertė šio renginio yra ta, kad per gražią šventę, kuomet galim pasigėrėti didžiulę plantaciją pavasarinių įvairiaspalvių gėlių, kartu mes esam kviečiami pažinti ir mūsų istorinį palikimą Burbiškio dvarą. Ir aš manau, kad ne vienas, kuris apsilanko čia šventėje proginių būdų pasižiūrėti tulpų, kartu sugrįš pasižiūrėti ir paties dvaro aplankys ir kitais metų laikais, nes dvarai jau turi tokią savybę, kad jie yra gražus visais metų laikais ir pavasarį, ir vasarą, ir ypač rudenį, ir taip pat žiemą. Todėl džiugu, kad renovuotas, sutvarkytas ir restauruotas dvaras pritraukia kasmet tūkstančius lankytojų, nes pats savaime objektas nėra niekam reikalingas, reikalingas, kad jis tarnautų visuomenė. Ir čia yra tas pavyzdys, kuris jau apie turbūt gerų 20 metų garsėja, garsina ir šito objektą ir visą Radviliškio palikimą. Na, atrodytų iš tokio paprasto sumanimo pasodinti daug tulpių, tai kaip galima gražią idėją išvystyti. Ir dar sakyk, čia aišku milijonų jau išleisti šitam dvarui, tai galima patvirtinti, kad na, nei vienas euras neišmestas vėjais, o kiekvienas euras na, sužydo, sušvito, kažkam reikalingas ir grįžta daug geriopai. Apskritai Burbiškio dvarą aš dažnai pateikdau dar tais laikais, kai į Lietuvą tik tai atėjo europinė parama, nes daugelis spėliojo, kaip turėtų būti įgyvendinami projektai, kokie turėtų būti pasiekti rezultatai. Tai jau tuomet Burbiškio dvaras išsiskyrė tuo, kad jau teikdavo nemažai paslaugų, buvo lankomas ir tai mums buvo pavyzdys, į kurį orientuodavomės kurdami kitus projektus. O kartu išplėtota veikla ir gavus ir europinę, ir valstybės biudžetą, ir savivaldybės paramą. Ir tai, kad čia apsilanko ir kaip kalbėjomės jau ne tik tai per šventę, bet visus metus pakankamai daug lankytojų, tai turbūt yra pagrindinis rezultatas, kad objektas yra gyvas, jis tarnauja šio krašto žmonėms, šio krašto bendruomeniai, bet kartu visos Lietuvos žmonėm ir kiek žinau, atvyksta nemažai ir užsienio šalių piliečių ir tai yra dvaras, kuris tikrai pakliūna į gražiausiai sutvarkytų Lietuvos dvarų skaičių ir mes tuo labai džiaugiamės ir šiandien kaip pavyzdį jau galim rodyti, ką galima pasiekti tomis nuosekliomis pastangomis, nes nepakanka vien tik tai restauruoti, reikia ir prižiūrėti, kiek čia darbo įdėta žmonių, kurie turi pasodinti, kurie turi prižiūrėti ir pagaliau taip, ir emocijų, ir darbo vietų, kiek sukurta, tai yra ta milžiniška pridėtinė vertė, kurios mes tikimės ir kituose Lietuvos dvaruose. Pridėtinė vertė moralinė, na ir aišku fizinė, bet svarbiausia dvasinė. O dvasinė yra svarbiausia, nes šiandien mes jau visoje Lietuvoje kalbam, kad jau turbūt pasibaigė tas laikotarpis, kai kalbam vien tik tai apie formą, apie architektūrinę formą, apie sausus istorinius faktus. Šiandien mes kalbam apie kultūros paveldo vietą mūsų dvasiniam gyvenime ir bandom pažvelgti į kultūros paveldą kaip į mūsų tapatybės atspindį, mūsų savasties atspindį, atgaivinant senas tradicijas, bet kartu kuriant ir šiandieninės, kurios suranda puikiai savo vietą. Kas jums čia patinka? Ar gražu? Tai liūti skaistai. Tai liūtis, kas tik želkamas. Žmonės linksmi, geras laiko praleidimas, visi draugiški, daug gėlių, gera nuotaika. Bet liūtis skaisti pateikam pasteids, maza Holanda. Esam iš Rygos, atvažiavome pirmą kartą.
Labai patiko, gražu pas jūs, malonu. Jei šventė būtų buvusi anksčiau, būtų geriau. Nors ir nedidelė dalis tulpių jau nužydėjo, bet vis tiek gražu. Esame iš Rygos, atvykome taip pat pirmą kartą pažiūrėti tulpių ir kaip jūs švenčiate savo šventę. Kuo jis skiriasi nuo mūsų? Mums labai patiko, nuo širdies aplinka, gera atmosfera. Mes jau kalbėjome, kad sapne dar vaikščiosim jūsų šventėje, gėlėse. Bespadobno krasyvom sadom.